Na, skaudus pralaimėjimas, skaudus dėl to, kad pralaimėjom per vieną ketvirtį. Jeigu praeitas rungtynės atrodo per pirmą ketvirtį pralaimėjom ir iniciatyvą praradom, tai šiandien per antrą ketvirtį ir labai daug ir gili duobė. Gynybos prasme skaitau, kad pirmas, trečias ir iš dalies ketvirtas geri keliniai. Įmetė ir ketvirtam kelinyje 20, Pasvalys 23 taškus, bet baudų metimais gale, tai vėl laikėme apie 18 taškų, mes to norim ir bet antras kelinys, nu, iškrito iš konteksto visai, neradom nei gynybos, tada, aišku, tas polimas 18 taškų kaip ir atrodo užtektų, bet antras kelinys ir paskui prisivijom labai daug jėgų, pareikalavo prisivyti, ta rotacija maža ir išsibaudavo žaidėjai ir tikrai buvo sunku kabintis. Marius Valinskas šiandien 14 rezultatyvių perdavimų. Kiek esate patenkinti šio žaidėjo kūrybą? Gerai, 14 rezultatyvių perdavimų. Dar galėjo turbūt 3-4 atlikti. Tikrai jau matėm ir Pasvalys pradėjo gintis kitaip ir galėjo, kaip sakau, priimti kitus sprendimus. Bet, nu, vėl nenoriu girti, kad ir kaip gaila, nenoriu girti, nes komanda pralaimėjo. Mums komandos rezultatai svarbiau už asmeninius, bet aišku, tokia grafa 14 rezultatyvų yra įspūdinga. Svenas Mailagičius gavo 4 pražangą, nepakeitėt, rizikavot, nepastebėjot, kaip ten kas nutiko? Ne, žaidėjas, žinot, tai yra tarp žaidėjo ir trenerio dažnai būna tas kontaktas ar akių ar kažkokių tai ženklų, kad parodė, kad okei, negausiu 5, tai faktas, kad rizika, bet vėlgi žinant, kad tas išretėjas mūsų, tas buvo tas sudėtis, tai turėjom priimtą rizikingą sprendimą, jisai nepasteisino. Kiek komandai tiesiog tokiose rungtynėse pritrūksta geresnio pataikymo iš 3 taškų zonos? Ne, nu aš kiek galiu verkti apie tą pataikymą, 3 taškų mes nu, nepataikėm, bet ne dėl to pergyvenam, ne dėl to mes nervuojamės dėl antro kėlinio 33 praleistų taškų, čia nieko bendro neturi su 3 taškų metimų pataikymu, visiškai nieko. Mes 2 kėlinius kontroliuojam lentą, mes neleidžiam nei vieno atkovoto kamulio polime per 2 kėlinius paimti pieno žvaigždžių komandai, tai čia mums žiauriai geras rezultatas, žinant, kad mes duodam 12-14 vos ne kamuolių paimt varžovom ir mes baigiam su 5 leistais atkovoti, neleistais, bet tiesiog neatsitvertom situacijom 5 kartus, jie įmet 8 taškus, skirtumas minus 7. Tai negalėjom, mes per brangiai mokam už savo tas tokias paprastas klaidas. A komandos naujokas ukrainietis, kodėl šiandien nežaidė? Nu, su nugara problemos ir nenorėjom, tikrai gal ten, jeigu būtų labai jau ten sezono paskutintos rungtynės, bet vėlgi žmogaus sveikata ir su nugara problemos. Mačio pabaigoje tos užsidirbtos 2 techninės pražangos, kas ten nutiko? Emocijos, per didelės emocijos, aš nepateisinu savęs, tikrai pasikarščiavau, bet vėlgi aš tikrai pasižiūrėsim ketvirtą kėlinį nuo pat pradžių, jeigu tas teisėjimas pirmus 3 kėlinius nekrito labai jakį. Nežinau, čia aš iš savo pusės kalbu, Pasvalys gal sakytų kitaip, iš mūsų pusės atrodė, kad buvo ten kažkokių, tai tu kaip visada būna ten 50-50. Tai ketvirto kėlinio pradžia labai įdomi gavosi. Tokia, skaitau, kad labai daug situacijų buvo tokių, kur jeigu net nebuvo 50-50, bet buvo ne mano akimis, ką aš mačiau. Tai galia vėl, aš manau, kad galia lygiai taip pat buvo pražanga ten, kad ir rezultatas jau kaip ir atrodo slysta. Po krepšių pražanga buvo, mūsų žaidėjas buvo nustumtas, tai vėlgi aš kartais ir turiu pastovėti už komandą, čia aišku tokia daugiau desperacinis veiksmas ir jisai nėra pateisinamas, bet kokia atveju, tos emocijos negali viršyti mandagumo paprasto komunikacijos, tai pelnytai gavau 2 techninį. Pasveikinti komandą, iš kur reikia, nes senai tą pergalę rūbiniai buvo, tai džiaugiuosi už tai, bet aišku, krepšinis toli gražu iki ten, kur mes norim būti ir ką mes norim daryti. Su jaunimui žaisti yra nelengva, tie kalniukai jų norėtųsi išvengti, bet ta jų energija, nepasidavimas kovoti, šiek tiek atsipalaidavus mums, davė jiem. Kiekvienas metimas jos gražino į žaidimą ir niekaip negalėjom jų parklubdyti. Tai šitoj vietoj manau, kad ir komplimentai varžovom, bet džiaugiuosi, kad vyrai išliko ramus,
suolas tikrai irgi, kas kilo nuo suolo, padėjo. Tai, tai nepaisant traumų, susirgimų, atvažiavom, pasiėmėm pergalę ir važiuojam namo. 39 Arno Baručkos minutės, geras, manau, pasirodymas. Apskritai, kiek esate patenkintas šio žaidėjo žaidimu šį sezoną visą? Na, visų pirma, niekas neplanavo jo starto penkite laikyti, bent jau ne tiek, kiek jis šiemet žaidžia. Jisai toks planas buvo backup vadinamų žaidėjų, bet aišku, jisai tobulėja, jisai klausosi, jisai dirba. Klaidų pasitaiko, bet tokiam amžiui yra natūralu, kad jisai klysta. Ir, ir manau, čia klubo yra laimėjimas, kad jis taip žaidžia. Kaip sekasi Dmitrijaus Skapincevo integracijoje komandą? Nu, jisai mums jau šiandien davė naudos. Antros rungtynės, pirmose rungtynėse jam tikrai buvo sunku atvykus, prieš rytą greičiai labai dideli. Šiandien jau jisai ir parodė ramumos, pasitikėjimo, tikrai po krepšių turim jėgą, aišku, gynyboje dar turim jį pažinti, prisitaikyti, nes varžovai atakuoja, tai jam irgi reikia pažinti Lietuvos lygą, kad čia bus kokybė ir, ir jį bandys per jį išnaudoti, tai turim šiek tiek laiko, galim dar padirbti, pagerinti. Rungtynių pabaigoje išėmėte Randy Culpepperį, galite atskleisti gal kokia pagrindinė priežastis buvo, koks motyvas? Likus minutį? Taip. Pauliukas geriau ginasi, šiek tiek agresyviau, daugiau jėgų, kol Pepperis vis tiek, jisai žaidė nemažai, tiesiog prilaikyti Pauliukui. Kalbant apie likusią sezono dalį, kažkokius tikslus esat išsikėlę? Be abejo, mes vis dar turim šansų, kabinamės už kiekvieną rungtynį.